Наша я осо нашла Лёшовця, ты поманим. Земля лея не грёво, ты поманим. Земля лея не грёво, ты поманим. Земля лея не грёво, а не дали Šį pirmąjį žiemos vakarą pakvietėm jus visus į Gražinos Didelytės kūrybinio palikimo aktualizavimo baigiamąjį renginį. Gražina Didelytė iš tikrųjų labai mėgo žiemą ir neatsitiktinai buvo pasirinkta tokia diena. Tai labą vakarą, mielai jūs visus maitinti, susirinkusius čia tuos, kurie neabejingi Gražinos Didelytės kūrybai, kurie galbūt ir pažinojote ją, ir kurie tikrai, net jeigu ir nepažinojote, tai šiandien tikrai daug ką sužinosite. Ir šita daina, kuri nuskubėjo, ne bet kokia aš mergelė buvau, tai galima pasakyti ir apie Gražiną Didelytę, ne bet kokia jinai mergelė buvo, ne bet kokia. Dirbant prie šito projekto ir vartant jos užrašus ir dienoraščius ir atsiliepimus, tikrai teko daug tokių rasti apibūdinimų Gražiną Didelytę, kur net aš išsirašiau. Ir kaip tik jos nevadino. Ir miniatiūrų karalienė, ir linijos meistrė, ir poezijos grafikė, ir skrajojančią menininkę, mūsų tautos istorijos kamertonų ir tyliai skambančią liaudės dainą, mūsų esaties ambasadorė, tyliaja tautos dvasios sergėtoja ir net vaikystėje jinai buvo pravardžiuota Sigute. Tai jeigu dabar manęs kas nors būtų paklausęs dar prieš tą projekto vykdymą, kokią aš galėčiau etiketę ją užklijuoti, tai būčiau pasakius turbūt, kad tai buvo labai trapi ir baikšti asmenybė, nes kai kažkada mūsų bibliotekoje 99 metais, kai darėm parodą, tai Didelytė stovėjo taip visai nepanašiai į kitus menininkus, kurie taip praunasi čia į priekį, į dėmesio centrą ir net neatsimenu, ar tai iš viso ką nors kalbėjo. Tai tada man būtų tokia buvusi jos, reiškia, asmenybės apibūdinimas. O dabar, kai jau tiek laiko sėdžiu prie šito projekto, gilinuosi į tą jos kūrybą, į asmenybę, tai, žinot, ima tirpti tas visas toks objektyvumas. Ir jau jokios etiketės nesiklijuoja ir atrodo, kad tas žmogus tau yra toksai savas ir brangus ir nors tik kartą matei gyvenime, bet iš to, ką tu skaitei, ką tu matei, ką tu žiūrėjai, jis jau tampa toks kaip, nu, nežinau, kaip šeimos dalis, nes visi namai dabar nukloti vien tik Didelytės ekslibrisais ir ačiū vyrui, kuris dar neišvaro manęs iš namų su šito visu lobynu. Tai aš prieš pristatant dar šitas parodas norėčiau jum parodyti šiek tiek skaidrių iš Didelytės biografijos, iš jos tiesiog gyvenimo. Aš tikiu, kad jūs, daugelis jūsų tikrai su ja keliavę, ar gyvenę, ar mokėsi, ar esate artimieji, tai daugeliu galbūt kai kas bus ir matyta, bet gal išauks jums kažkokius prisiminimus. O tie, kas tikrai žinau apie Didelytę nelabai ką žino, apie jos gyvenimą ir kūrybą, tai bus toksai, na, tiesiog paimkim ir prabėkim skaidrėmis pro jos visą gyvenimą šiek tiek vizualiau. Tai Didelytė gimė Angelų Sargų dieną, spalio 2 dieną. Ir iš pradžių gyveno Kaune, Aukštaičių 28, būtent tame pačiame name,
kuriame gyveno ir Vincas Mykolaitis Putinas. Ir Didelytė labai tuo didžiavosi. Ir čia matome jos tėvelį ir jos tokį atvirą ir gražų žvilgsnį. Ir čia jos vaikystė, pirmos komunijos nuotrauka. Irgi dvi nuotraukos iš mokyklos. Ir jos piešinukas pieštas dar mokykloje su tokiu gana keistokiu užrašu, kad rašo paskutinę dieną gimnazijoje, kol mokytojos nemato po stikliuką. Nežinau, kodėl tai parašė, bet toks yra užrašas. Ką tai galėtų reikšti gimnazijoje tais laikais, negaliu pasakyti. Čia jos yra mama, Stasė Didelienė. Ir jie vėliau jau, kai apsigyveno miesto pakraštyje, Muravoje, mama augino daržovės ir gėles. Ir jas pardavinėdavo Zanavykų turguje. O Gražinutė tuo metu pardavinėdavo savo pieštinius atvirukus prie Prisikėlimo bažnyčios. Ir Gražinai ypač patiko tas daržo ravėjimas, tas toks gelbėjimas. Reiškia, jinai įsivaizduodavo, kad tos pikdžiolės, kurias jinai ravi, tai yra, nu, kiek priešų armija. Ir man atrodo, kad čia yra tas laikas, kai sprendėsi galbūt Gražinutės, nu, toks kaip ir toks pašaukimas jos. Tas piešimas, ta atjauta, vaizduotė. Na, iš tikrųjų, ta mūsų vaikystė ir jaunystė, tai tokia kaip kokia matrica, tokia savotiška pirminė sąmonės lentelė, kurioje kažkaip labai giliai įsirašo tos mūsų patirtys. Ir kiek aš atsimenu, va, dirbant su tais projektais, kur yra apie asmenybės, tai tikrai esu pagavusi, kad tai, ką vaikystė ir jaunystė, kažkas labai būna tokios svarbi patirtis, paskui nulemia ir mūsų profesiją, ir mūsų pasirinkimą, tokie likimiški dalykai. Tai būtent ir apie šitą laikotarpį, reiškia, Didelytė irgi prisimena šituos laikus ir pacituosiu. Kartą, kai sesutė paklausė, ką aš daryčiau, jei turėčiau daug pinigų, aš pagalvojau ir pasakiau, kad pastatyčiau gražų medinį namą benamėms katėms. Ir žinokit, šita svajonė išsipildė. Gyvenimo pabaigoje matysite jos gražų Dzūkijoje namelį, kur augino jinai ir vieną katinėlį, ir kitą katinėlį. Žodžiu, ir ten tas katinėlis, nu, tai buvo jos draugas didžiausias. Na, sulaukus 17, jai dar nebuvo aišku, kuo jinai nori būti, bet jau lankė Kauno profsąjungų rūmų saviveiklinę dailės studiją. 56 metais įstojo į KPI chemijos fakultetą, pasirinko todėl, kad jai labai patiko Landsbergio Žemkalnio projektuoti fakulteto rūmai. Čia apsprendė jos pasirinkimą. Ir dar, aišku, buvo Mickevičiaus slėnis, kuriame jinai ten paslapčia liedavo akvarelės. Bet kartą, kai jinai per paskaitą, reiškia, nupiešė vieną dėstojo portretą, šis pamatęs pasakė, vaikeli, tau čia ne vieta. Ir kitą semestrą jį perėjo instituto statybos fakulteto architektūros specialybę. Ir čia yra vat laiškas mamai su piešinukais. Ji studijuodama kurį laiką buvo Nemuno šokio ansamblio narė. Ją viliojo ir Lietuvoje prasidėjęs toks kraštotyrinis sąjūdis. Lankė su kraštotyrininkais įvairias istorines vietas, domėjosi architektūros paminklais. Ir reiškia, architektūros specialybės studijuose ilgai neužsibuvo, 61 metais jau įstojo į VDI, Vilniaus dailės institutą, grafikos specialybę. Ir 66 metais dar studijuojama, Didelytė ištekėjo, tačiau santuokinis gyvenimas nenusisekė, šeima subirėjo. Ir po to šeima vėl, po to negrįžo tiesiog į Kauną pas mamą. Tada jinai pradeda dalyvauti grupinėse parodose Lietuvoje ir užsienyje. Pirmąjį apdovanojimą Vengrijos tarptautiniame ekslibrisų konkurse 70-aisiais ji pelnė va būtent už tą ekslibrisą, kurį matote skirtą Belui Bartokui. Vėliau išgarsėjo kaip ekslibriso meistrė ir daugelyje šalyje pelnė įvairius apdovanojimus. Nu ir per visą gyvenimą sukūrė tikrai 9 galybės tų ekslibrisų.
Ir daugelį jų dailininkė tiesiog išdovanodavo draugams, tiems, kurių veiklą jinai vertino, kuriuos pažinojo, kurie jai buvo artimi. Tuo kaunietiškojų periodų Didelytė labai atranda save, įvaldo į mėgstamą grafikos kūrinių techniką Oforta. Ir nuo 71 metų Lietuvos dailininkų sąjungos jaunarė. Ir jos kūrybą spausdina Kaune Nemunas. Ir netgi Nemunui buvo sukūrusi emblemą. Atsiranda galimybės išvykti į Vengriją, Lenkiją, Čekoslovakiją, atsiranda naujos pažintys, naudingi ryšiai su kolekcininkais, prasiplečia draugų ratas. Ir čia jau galėtų mano temą pratesti daugiau žinantys, bet jį dalyvauja organizuojamame žygyje Simono Daukanto keliu. Kelionėje dailininkė daug piešė, darė eskizus blonknotėliuose, pasižymėdama patiriamus įspūdžius. Nuo istorinių paminklų iki pakelėje pamatyto augalėlio, jautriai perteidama lietuviškos praeities savastį. Vėliau po žygių raiškus Didelytės piešinėliai su esančiais trumpais ir taikliais jos tekstais buvo išleisti atskiro leidinių ir virto meninė žygio atmintimi. Aišku, tais laikais tai buvo tiesiog, nu šitas žygis tai buvo pasipriešinimas tiesiog sovietiniai santvarkai ir aišku, kad tie žygio dalyviai ten neprasprūdo kagėbistam pro akis ir menininkė irgi ir kvietė į saugumą ir tardyti ir neatsimenu, kas dabar pasakojo, bet yra toksai išlikęs mano atmintį pasakojimas, kad kai Didelytė reiškia kvietė bendradarbiauti saugumas, tai jinai atsinešė savo kūrinius ir klausė to saugumiečio, o tu mokėtum tai padaryt? Sako, ne. Tai ir aš nemokėčiau jūsų darbo dirbti. Taip, tai dabar čia jau jos Didelytės labai daug yra kelionių. Ir tos kelionės labai įspūdingos po Tarybų sąjungą ir Pamyro kalnai, Kaukazo kalnai, Kamčiatka. Ir jinai visur atvažiuodavo su tuo savo blonknotėliu, čia matote vieną tą eskiziuką, ir tokiu pieždavo trumpu pieštuku. Reiškia, pieštuką, kai jinai gaudavo, tai sukarpydavo į dar mažesnius gabalėlius, kad tas pieštukas būtų tiesiog, nu, va, tiesiog rankoj, kaip vos ne pats pirštas. Ir tada gaudavosi tiesiog ta linija tokia jautri, ir tų blonknotėlių su jos eskizais iš kelionių, tai yra aibės. Aišku, keliauja ir po Lietuvą, ir iš tokių vat kelionių gimsta štai tokie gražūs ciklai. Čia matote ciklas iš kaimo miniatiūrų. Nuotrauka, man atrodo, kad čia yra Rakausko, bet aš ją gavau iš archyvo Vilniaus, bet įtariu, kad čia Rakausko fotografuota. Na, Kaune per įvairius trukdžius vis nepavyko jai gauti tų kūrybinių dirbtuvių paskyrimo. O ir šiaip visokie darbo reikalai vertė ją vis važiuoti į Vilnių ir ten parodos, tai nenorėdama palikti vienos motinos, vis dėlto 77 metais nutarė persikraustyti į sostinę. Na, atsisveikindama su Kaunu, Šimkūnaitė, tai yra Didelytė Šimkūnaitė, Laimo Šimkūnaitės menotrininkės bute, surenkė tokias parodėlės, kurios buvo viena bobučių, kita dziedzukų. Man atrodo, dar ir trečia buvo, bet man atrodo, buvo trijų karalių dar trečia, bet nežinau, kuriais metais. Taip, toliau, reiškia, gyvenant Vilniui, dar išsiplėtė jos draugų ratas. Čia jinai yra pas Žilytę Steponavičienę ir apačioje yra vat, Antanas Mieliauskas, su kuriuo jinai tikrai važinėjo po įvairius tarptautinius ekslibrisų konkursus ir abudu ten tiesiog skinteskinė apdovanojimus ir visokius prizus. Ir tada 83 metais pagaliau jai pavyksta dirbtuvės gauti Vilniuje. Žiemą jinai dažnai išvykdavo į Palangos kūrybos namus. Ir beveik ten visi laiškai rašyti iš ten turėjo tokius piešinukus. Va tas geltonas ilgas arba tie, nu jie visi va tokie, nu jų irgi yra daug, mamai rašytų. Tai jie visi yra su tokiais va piešinukais, tai ką jinai matė, tą visą laiką vaizdavo. Ir visiems siuntė, nu praktiškai visi jos laiškai yra su piešinukais.
Toliau jinai iliustruoja daugelio lietuvių poetų knygas, apie iliustracijas gal vėliau parodoj pašnekėsim. Čia irgi rodau, vieną kitą rodau, nes jeigu viską rodyčiau, ką dabar galėčiau parodyti be didelytę, tai jūs sėdėtumėte čia su manimi iki pačio ryto. Bet aš noriu pasakyti, kad reiškia, iš tikrųjų mes kažkaip paskelbėm, kad čia baigiamasis renginys, taip iškilmingai, bet iš tikrųjų tai baigiamasis tai nėra taip teisybė, kad baigiamasis. Baigiamasis bus tada, kai mes visą tą archyvą sukelsime į Kauno apskrities viešosios bibliotekos galeriją, Kauno menininkai. Ir dar čia mūsų laukia karštymetis ir gruodį ir sausį, o po kelių mėnesių tada, jeigu atsidarytumėt, tai jau tada tikrai matytumėt baigiamąjį mūsų triūsą ir ką mes nuveikėm. Ir tada jau visi didelytės tai, ką galėjom sukelti, bus, turėjom, nu, bus sukelti į šitą galeriją. Taip, čia tokie vat irgi ciklai. 86 metais miršta jos mama. Čia va kairiai pusėje matote didelytę šalia mamos, jo, jinai iš tokių gėlyčių klyjavo paveikslus. Ir čia, aišku, tokį talentą galbūt perėmė iš mamos ir tikrai, na, nu, tokia kūrybinga buvo ta mama. Ten matėt, kaip į tas augalėlius augino, čia jau matote, kaip iš to augalėlių jinai darydavo paveikslėlius. Prasidėjus atgimimui, jinai irgi labai įsitraukė į sąjūdžio veiklą, dalyvauja beveik visuose mitinguose, tame tarpe ir mitinge prie Mickevičiaus paminklo, protesto akcijose, Baltijos kely, čia štai kairėje, tai yra vat, vienas piešinys jos apie Baltijos kelią. Toliau gimsta jos ciklai tremties tematika ir su šia skausminga lietuviams patirtimi jis susidūrė dar vaikystėje, nes mamos sesers šeima buvo ištremta į Altajaus kraštą. Dalyvauja Lietuvos tautinio atgimimo žolyno sodinimo akcijoje ir čia jos iš karto, ten kur jinai dalyvauja, ten iš karto ir gimsta jos darbeliai. Na ir 95 metais jai pagaliau pavyksta įsidyti sodybą nuošeliame Dzūkijos kaime, Rudnelėje, kurią jinai dar anksčiau apsilankius vadino ramybės ir grožio salėle. Tarpininkavo šitą sodybą įsigyjant rašytojas Kazysaje, kuris ten irgi turėjo sodybą ir vasaromis vasarodavo. Ir va čia toj kairiai pusėj toj nuotraukoje yra ta diena, kai didelytė gauna raktus nuo to išsvajoto savo namelio, apie kurį jinai nuo vaikystės svajojo. Taip. Ir pabėga jinai iš to triukšmingo Vilniaus ir daugelis dailininkų iš tikrųjų net nesuprato, kodėl jinai čia išvažiavo į tą kaimą. Ir pasilieka, ir pirmais metais pasilieka viena, visiškai viena kaime. Nes tame kaime yra šešios sodybos ir ta žiema šalta, kai tik visos tos babytės išvažiavo pas vaikus į Vilnių ir didelytė pasilieka apskritai viena kaime. Ir žodžiu, na, bet jinai džiaugiasi, jinai ten daro, reiškia, ir piešia, ir kūrena krosnį, ir kaip jinai čia rašo, gali žiūrėti židinio ugnį, kuri atstoja jai televizorių. Ten Rudnelė jau jinai kažkaip, jos kūryboje tokia pagausėjo didelių matmenų, tokie darbų ciklai, taikant tokią mišresnę techniką. Ir aišku, jinai didelytė gyveno iš savo kūrybos ir labai gerai, kad tikrai atsirado daug kolekcininkų, kurie kolekcionavo didelytės darbus. Vienas iš jų, čia kai kam tikrai matytas, tai yra įsidėjęs didelę jos kolekciją, Domas Akstinas, ir čia matote pas jį namuose. Toliau, čia vat, būtent iš to Domo Akstino kolekcijos pas mus 99 metais vyko jos paroda ir kaip matote ir Domas Akstinas kažką skaito iš lapelio ir aš kažkokį lapelį turiu, o didelytė turi tik gėles ir aš nežinau, mano atmintis nesiekia, bet man atrodo, kad jis nešnekėjo nieko. Ai, dar čia atgalviškė cuk. Ir dar va čia jos draugė yra Rūta Staliliūnaitė. Jos labai bičiuliavosi su Rūta Staliliūnaitė. Rūtos Staliliūnaitės yra labai gražus laiškas, toks jai po mirties parašytas jos prisiminimų apie ją knygoje. Tai ir jinai dažnai svečiuodavosi pas ją.
Toliau jinai vis tiek išlieka ta keliaujanti dailininkė ir lankosi daugybėje šalių ir tos kelionės ją skatino kurti. Buvo ir Suomijos draugijos nare, ir ten buvo tas laikraštukas leidžiamas Suomijos draugijos, tai jinai labai daug iliustravo jame. Na, Didelytė galėjo savo parodas daryti bet kur. Ir lauke, ir čia va matote jos kluone, ir pirtelėje. Ir susikviesdavo draugus, nesvarbu, ten sieną truputėlį praskleisdavo ir tuos darbus, reiškia, sudėdavo. Štai jos pirmasis katinėlis čia baltasis, kurį jinai piešė ir piešė. Na taip, ir čia vat matote jos tą namelį. Reiškia, ir čia Kazysaja laiko jos nupieštą puodelį, o Didelytė kviečia išgerti, reiškia, kavos. Ir dešinėje matote jos bičiulį Vygandą Čepliką, kuris iš tikrųjų jai labai labai padėjo visuose ūkiniuose ir buities darbuose, kada jinai gyveno Rudnelėje ir tikrai be jo pagalbos jai būtų buvę labai sunku. Čia yra paroda Rašytojų sąjungoje 2002 metais, bet šitą nuotrauką įdėjau dėl to, kad dabar parodysiu visus jos bičiulius, išduosiu visus jos bičiulius. Žiūrėkite, sėdi Didelytė, reiškia, iš dešinės pusės ten yra Laima Andrikienė, Vytautas Valius, kuris grafikas, kuris pristatė būtent šitą parodą ir Vytautų Valium jinai labai nuilaikė tokių puikių grafikų. Dabar Didelytė iš dešinės yra Laimonas Noreika. Laimonas Noreika irgi buvo jos puikus bičiulis, kuris tikrai jie susirašinėdavo laiškais, kai jau Didelytė ten neatsakydavo, nes būdavo kur nors kalnuose, tai Laimonas Noreika tada sakydavo, nu tu ošką, kodėl tu man neatsakai. Nu jų tokia bendrystė buvo puiki. Tada čia va prie fortepijono sėdi Eidrigevičius. Stasys Eidrigevičius grafikas, su kuriuo jinai draugavo dar nuo tų laikų, kai Eidrigevičius tarnavo sovietinėje armijoje. Irgi laiškai nuostabus, ten su piešinukais ten yra. Tiesą sakant, dabar pridaviau į Nemuną didelį straipsnį apie jų draugystę su Eidrigevičiumi, su piešiniais. Ir dar ir Laimono Noreiką pridėjau, tai yra dalykų, kur nematėt ir tikrai verta paskaityti. Tai čia ta kurpaitė, kuri pirmam plane, tai čia Eidrigevičiaus dovana, kaip bičiuliai, kaip kokiai princesiai buvo įteikta tos parodos metu. Toliau priekyje čia Kazysaja, gal nelabai matosi, tada už Eidrigevičiaus ten sėdi Sajienė, Domas Akstinas ir dar toliau Vygandas Čepnikas. Nu, žodžiu, visi bičiuliai vienoje vietoje, dėl to rodau šitą nuotrauką. Na ir 2005 metais Rudnelėje pagaliau išsipildė Didelytės didžioji jos svajonė. Vietoj seno tvartelio buvo pastatyta galerija jos darbams eksponuoti ir saugoti. Ir Didelytė pavadina ją Andeinės vardu, tokiu senu baltišku pavadinimu pagal jos mitologiją. Ir tame atidarime dalyvavo daug svečių, čia yra kairėje, tai net jinai kai kuriuos ir nupiešė, kai kuriuos nufotografavo, ir čia jos yra tas kvietimas į Andeinę. Dalyvavo, kaip sakiau, tikrai daug jos artimų bičiulių, man atrodo, kad kai kas iš čia irgi esančių esate dalyvavę. Ir viena iš šito atidarimo atrakcijų buvo kopimas į šalia esantį Gugučio kalną. Ten toks yra piliakalnis šalia, Rudnelės. Ir kaip matot, alpinistas Vladas Vitkauskas, jisai lipo pirmas kaip alpinistas. Ir Vladas Vitkauskas, kuris jau kurio vakar šnekėjo, jisai kažkoks ten jam staiga renginys, jis turėjo būti šiandien ir čia pasakoti. Tai siunčia jums visiems linkėjimus ir tikrai labai gailisi, kad negalėjo atvykti, bet jie irgi bičiuliavosi labai gražiai su Didelyte ir Vladas Vitkauskas, ko gero, buvo paskutinis matęs ją gyvą. Na ir štai čia toks yra labai svarbus apdovanojimas. 2006 metais Italijos Gėtės instituto išleistoje pasaulio intelektualų ontologijoje pasaulėvaizdis, kuriuo siekta įamžinti 2000-mečių sandorą šalia žymiausio pasaulio intelektualų tekstų, iš kurių gal ten koks 20 yra Nobelio premijos laureatų,
Ir šalia 128 pasaulio dailininkų buvo patalpintas ir Gražinos Didelytės kūrinys Ikaras. Didelytė nusiuntė darbą, kuriame va štai moteris, lyg tai su angelo ar ąžuolo sparnais, vienu sparnu tarsi remiasi į žemę, kitas sparnas tiesiasi į visatą. Ir štai čia tas, na, tikrai toks buvo labai svarbus jai tas įvertinimas. Na, tai tas jos svajonių išsipildymas, tiesiog čia toj rudeliai, jinai tos kroblaus paviliota, kasdien maitinosi gamtos grožiu ir tai, kas darėsi raiste šalia, jai tiesą sakant, buvo svarbiau, nei kas darėsi Vilniui. Ir čia vat, tikrai jinai išgyveno tas tokias kūrybinės sutelties akimirkas, čia vyko toks savotiškas susitikimas jai pačiai su savim pačia, su ta savo pirmą pradė prigimtimi ir čia tas, ta jos ta kūryba įsiskleidė tokia gal, nu, visa savo pilnatvė. Čia matote, jinai save pačią pavaizdavo, kur reiškia nešasi su kibirėlės vandenį iš skroblaus ir ten matosi jos va, ta visa pirkelė su tuo jos katinėliu, žinoma katinėliu, paskui antras katinėlis buvo. Ir čia matote pačioj, tai yra tokia malkinė ir toj malkinė jinai buvo sukalus tam katinėliu tokį guolį, kad jisai ten reiškia, nu, nešaltų, nesniktų jam ir panašiai. Tai čia dar irgi matote vat, jos kūriniai iš to ciklų metų laikai. Ir tikrai norėtųsi, kad ta rudnelė išlaikytų tą jos dvasę, kur tikrai yra jos ten ir darbeliai visi sudėti. Ir 2006 metais rudenį jinai susilaužo ranką ir jinai buvo priversta grįžti jau žiemai į Vilnių. Ir, reiškia, na, sutikusi naujuosius metus, sausio antrą dieną, jinai, na, tiesiog užmigo ir iškeliavo Napilin. Ir aš dabar noriu paskaityti vieną tokį, ką užrašė rašytojas Kazys Saja, kuomet jie su Laimonu Noreika viešėjo pas draugus toj po tų naujų metų sausio antrą dieną, kai mirė Didelytė. Laimonas pasakojo. Šiandien ėmiau skaityti visą krūvą man atsiųstų kalėdinių ir naujametinių sveikinimų. Atsargiai atplėšiau Didelytės voką. Ji visada įdėdavo tai progai skirtą savo piešinėlį. Ir čia per radiją girdžiu, kad jos nebėra. Ji mane pasveikino ir atsisveikino. Ir vos
grupei, kurias tai galėsite pamatyti, na, tiesiog gyvai, nu, ne gyvai, bet ekrane, nes gyvai tai čia yra, ir čia yra originalai. Tai kaip, ne, tu sėdėkit, o dabar sėdėk, aš jau čia. Tai, kaip žinia, Ekslibris tai yra, nu, toks užgimęs kaip knygos ženklas, ir dabar jau jis yra tiesiog virtęs tokia atskira grafikos savarankiška forma, kur iš tikrųjų su tokia dedikacija ir jau jis gali būti kaip atskiras kūrinys. Ir Ekslibrisai sovietmečiu tai buvo, nu, tokia vienintelė legali transportuojama meno rūšis į užsienį. Idėja į voką, užklijavai, jeigu dar padarei kaip atviruką, kad nepersišviestų. Ir taip menininkai tuos ekslibrisus visus, aiškiai, siūsdavo į tarptautinės tas visas bienalės. Ir už tai ekslibrisai paplito kaip tokia kolekcinė vertybė. Ir daugelis kolekcininkų juos kaupdavo, nu, tiesiog ištisais kažkokiais, reiškia, rinkiniais. Gražina Didelytė tikrai labai buvo aukštai įvertinta įvairiuose ir šalies, ir tarptautiniuose ekslibrisų konkursuose, ir tikrai gavusi tikrai labai nemažai apdovanojimų. Ir vat grafikės akiratyje atsidūrė tie jos amžininkai, menininkai, rašytojai, aktoriai, dvasininkai, na, visi tie, kurių jinai kūryba mėgo, kurie jai buvo artimi, arba jinai galvodavo, kad tai yra verta įamžinimo, ta žmogus, ta asmenybė. Ir tikrai jinai tuose savo ekslibrisuose dažnai pagaudavo ir išpieždavo ne tik tai profesiją ar ten kažkokius hobi to žmogus, bet labai gerai kartais ir pagaudavo tą žmogaus būdo bruožus ar tą jo dvasinį pasaulį. Kiek tiksliai yra Didelytės ekslibrisų, nu, nežinau. Reiškia, vieni sako apie 700, kiti iki viso tūkstančio galvoja, kad yra. Nu, dabar pas mane namie tikrai gal kokie 500 yra. Tai Vygandas Šepikas, kai davė, reiškia, jos kūrybos viso to kūrybinio paveldėjimo, jisai pats yra paveldėtojas, ir kai davė visą šitą sutvarkyti, nuskenuoti, tai, nu, aš dar to skaičiaus nepriejau, kiek ten iš tikrųjų, bet tikrai yra labai daug. Tai šitoje parodoje yra 24 ekslibrisai, tikrai yra labai maža dalis tik tai iš jos palikimo. Ir, na, vietoj to, kad dabar aš čia kažkaip abstrakčiai kalbėčiau, jūs vis tiek jų nematot, tai aš išrinkau keletą tų ekslibrisų jum parodysiu ekrane ir išrinkau iš jos dienoraščių ar jos užrašėlių tai, ką jinai galvoja, kurdama apie tą ekslibrisą. Kokie jos yra komentarai. Ir kartais tie komentarai, žinokit, labai nustebina, nes aš net ir pati ilgai žiūrėdama vis tiek nematydavau to, ką jinai, pavyzdžiui, tiesiog parašydavo. Tai dabar, kad aš čia viena neskaityčiau, tai mes su Elvinu abudu bandysime šitą daryti. Tai dabar pirmasis ekslibrisas yra Aldonos Puišytės, tai šitą ir palik ir dabar gali skaityti. Didelytės komentaras. Kas pašaukė, kas vedė per pasaulį klaidų? Klaidų, atsiprašau. Išrašiau šias eilutes iš vieno Aldonos Puišytės eilėraščių, nes manau, kad jos labai išreiškia jos dvasinę būseną. Tai labai jautrios sielos poetė. Išvažiuodama iš Kauno, jai padovanojau knygą, kurią pati įrišau. Ranka išrašius labiausiai man patikusius jos eilėraščius ir iliustravus savo ofortų detalėmis. Viename laiške ji man parašė, jog norėtų, kad ta knyga gulėtų šalia jos amžino poilsio vietoje. Sekantis Romualdas Rakauskas ir Didelytės komentaras. Iš seno šulinio išaugusi žydinti obelis. Rakausko žydėjimo ciklo pradžia. Ekslibrisį fotografas nuėmęs objektyvo dangtelį, trumpam padėjo aparatą ant šulinio viršaus, o pats tikriausiai geria šaltą ir skanų vandenį atokvėpio valandėlę. Šulinys pieštas zervynuose. Motyvas – tamsoje šviečianti liepsnelė, susipinusios erškėčių šakos,
ugnikalnis, iš kurio veržėsi lyg liepsna, poetės plunksna, kuklus raktažolės žiedas. Toliau ekslibrisas Petrui Bingeliui, tai Kauno valstybinio choro dirigentui. Didelytis komentaras. Šis ekslibris darytas dirigento Liongino Abariaus prašymu, choro jubiliejui. Malūno sparnus suka vėjas, tai gal buvo pranašystė, nes choro koncerto metu, baigintis 1988-iesiems, pirmą kartą buvo ištarti Vinco Kudirkos tautiškos giesmės žodžiai. Pavaizdavau ir choristus baltomis krūtinėlėmis ir gaidas, lyg išsiveržiančias iš visatos. Ekslibris Regimanto Adomaičiui. Šitą ekslibris jinai padarė tada, kai pamatė spektaklį Mindaugas. Komentuoja taip. Karaliaus karūną uždėjo ant klėtelės, nes pagalvojau, kad vasingiausi žmonės gimsta bakūžėse. Virš jos lyg debesis plaikstosi naujagimio marškinėliai. Nu, niekai būčiau neižvelgus. Justinui Marcinkevičiui. Didelytis komentaras. Kartą vieną rudens pavakarę, bobų vasaros metu, ėjau arimu ir, pažiūrėjus į besileidžiančią saulę, pamačiau dar neregėtą man vaizdą. Saulė voratinkliais apimtame arime nušvietė ryškų taką. Rodėsi, kad ji leidžiasi jūroje. Voratinkliai, apsivyję grumstelius, buvo pasitabinę mažais rasos lašeliais. Abipus to šviesaus tako, tik ką išartame juodame arime, pamačiau išmėtytus daiktus, rodos iškilusius iš žemės gelmių. Tai buvo mano vizija ir kartu visa Lietuvos istorija. Nuo ieties maigalio, karūnos, iki paprastos semtuvės klumbių. Šią baigtą kompoziciją beliko tik perkelti į cinko plokštelę. Ekslibris Kazio Bradūno. Didelytės komentaras. Ekslibris darytas tuo metu, kai Lietuvoje viešėjo jo dukra Elenutė. Ekslibris jie išraižėjo eilutes iš jo pokalbių su karalium, kurie apšviesti, perrašinėjami, keliavo per rankas. Baltas poeto karaliaus veidas, užmerktos akis, kurios mato tris kryžius. Rašytojo plunksna peraugai paparti, laimės ieškotojų simbolį. Juozui Apučiui. Ekslibris jam tai lyg vienos iš jo novelių atpasakojimas. Kai pasirodė jo knyga Sugrįžimas vakarėjančiais laukais, ilgai jie gyvenau, nes žinojau, kad ji buvo rašyta mano pamėgtuose zervynuose. Kartą ten būdama, ilgai žiūrėjau į šviesą jo trobelės lange. Panorau padaryti šią miniatiūrą ir nusiųsti į kaimą. Nupiešiau Elenos iš Korliškių kaimo kuriančios ugnį ranką. Žmogaus einančio su šunimi. Figūra panaši į mano tėvelio. Jo aprašytų arklio jūros musių aptupėtose akyse ašarą. Po kurio laiko gavau iš zervynų banderolę, kurioje buvo man dedikuota knyga ir laiškelis. Po poros padėkos žodžių jis parašė taip. Gyvenimas kiekvieną dieną, kur nors nutrėme ir reikia verstis ir tremtyje. Nieko nepadarysi. Dabar čia tokie karščiai, pilnos pievų žmonių, vežimų ir alaso. Jauno žmogaus figūra, susiliejusi su medžiu, nuo kurio kamieno tirpsta sniegas, kurio lašai, rašytojo mintys, krintančios ant dobilo lapelio. Paskui tuos lapelius nuskabo arklys, apsakymų personažas. Stasio Eidrigevičiui. Tiesa, Stasio Eidrigevičiui yra padariusi du ekslibrisus. Vienas yra toksai su angelu ir šitas ekslibrisas matyt gimė tada, kai Stasys Eidrigevičius jai padovanojo tokį darbą su tokiais elniais. Ir va čia tada irgi šitame ekslibrisie, jeigu mato, ten apačioj galima išvelgti tokį gyvūno akis, o viršuje to paties, reiškia, Eidrigevičiaus akylą akį. Ir dovanojusi Stasiui šį ekslibrisą, Gražina parašė šalia tokį komentarą. Kažkokiam raisto akivare žiba akis. Tavo vaikystės elnio. Bet tavo akis jas pamatė. O, ji mato viską.
Stasio akis. Robertui Keturakiui. Galiu pasidalinti lietumi ir medžiais nesurandančiais pastogiais. Tai eilutės iš vieno Roberto Keturakio eilėraščio, atitinkančios mano pačios būseną, išvažiuojant iš Kauno. Jų galutinis taškas mano svajonės gyventi Vilniuje ir buvo tai, jog vieną pavasarį, grįžus iš Palangos kūrybos namų, pamačiau, kad neprigijo rudeninis pasodintas medelis, kurį vaikai išjudino iš šaknų, laikydamėsi už jo liauno kamieno čiuoždami pačiūžomis. O jis buvo pasodintas po pat mano langu. Tai man pasirodė lemtingas ženklas. Ruošdamasi palikti Kauną, padariau eilę ekslibrisų, atsisveikinimo miniatūrų. Jų tarpe ir poetui Robertui Keturakiui, dirbančiam Nemuno redakcijoje, labai santūriam ir dėmesingam mano atžvilgių žmogui. Šią miniatūrą jam perdavė jo gera bičiulė Aldona Puišytė. Ir po to 10 metų mes susirašinėjom. Tie laiškai buvo įvairiausių nuotaikų prasiveržimai. Didelis noras jausti, jog gali kažkam viską išsakyti. Šiam žmogui esu padariusi taip pat tokią knygą, kaip ir Aldonai Puišytė. Pačios įrištą, išrašytą, iliustruotą. Ekslibrija taip pat vos įžiūrimi žodžiai sol lucet omnibus. Ekslibris tai lyg iliustracija šioms eilutėms. Medžiai, lietus, figūra, primenanti medinį angelą, kuris glaudžia prie krūtinės saulę, žemė susikomponavus į baltą rankrašio lapą. Ir paskutinį, kurį norim parodyti, tai Algimanto Miškinio. Miškinis, kaip žinia, architektas, kurio dėka buvo pradėta leisti Lietuvos urbanistikos paminklai seriją ir didelytės komentaras. Tai žmogus, kuriam jau seniai skauda širdį dėl griaunamų niokojimų architektūros paminklų, senų mažų miestelių darkimo. Motyvas, griuvantis bažnyčios bokštas, atsiremia į sprokstantį pumpurą. Tai va, tai šitoje vat, nedidelėje mūsų ekslibrisų parodoje dedikuotų žymioms Lietuvos asmenybėms. Tikrai puikiai pamatėt, reiškia, perteiktą tą jos liniją, tą jos jautrumą, tas kompozicijos užbaigtumas, tas improvizacijos gyvimas ir kaip jinai kiekvieną tą žmogų pajaučia. Tai toliau pristatant kitą mūsų parodos pristatymą, galbūt mes pradėkim čia parodoje esančio irgi Keturakio. Yra Keturakio reiškia eilėraštis, tai prieš prastatant šitą naują parodą sąskambį žodis ir liniją, tai gal Keturakio eilėraštis. Vakaras prieš šienapjūtę. Ateina vakaras lyg pateptas aliejais. Jo abitas tamsus. Vien ties kaktos gaisiais klajoja, atspindžiai nuo upių ir nuo vėjo. Klausais. Iš titnago nelyg iššokus kibirkštėliai, pakvimpa akmenio dvasia, ir nelauktai sustingsta upė, vien sruvenas smėlis krantuos aukštai. Arklys iš duburio išplaukęs pasipurti, vaivorykštės ištaškęs likučius, į žolę stabarėjančią ir baigęs burtai. Tik lašus rasos vėlyvas dobilas iškėlė, kad jie pirmi sutiktų ryto mėly. Tai šitoje parodoje yra 9 poetų eilėraščiai ir didelytės iliustracijos. Bet netgi negalima vadinti kaip ir iliustracijom. Tiesiog tai yra poezijos tesinys, poezijos tokia sąšauka, tie jos darbeliai. Aišku, kai kurių poetų, kuriuos aš tikrai norėjau irgi, kad jie atsidurtų parodoje, tiesiog nepavyko rasti originalų, tai iš tokių kaip ir knygų nelabai būtų kokybiška, tai atrinkom tik tuos, ką buvo galima jau nuskanuoti iš originalų. Tai šitos parodos autorė Jūratė Veiteikytė, kuri čia dainavo jums su
Gegutalo, prašom pasirodyti. Tikrai Jūratės tokia labai atida ir su tokiu įsižiūrėjimu kūrė šitas iliustracijas ir taip kažkaip, na taip jautriai pasižiūrėjo visą šitą parodos sprendimą ir tikrai rezultatas puikus. Ir šita paroda, aš manau, keliaus po tikrai po Lietuvą, po kultūros institucijas, po regioną, po galbūt mokyklas. Ir reiškia, dar Jūratė panaudojo, štai irgi čia prie kiekvieno to poeto yra irgi didelytės atrinkti ekslibrisai tam poetui. Tai čia toksai va dvigubas, reiškia, dar ir iliustracija, ir dar ekslibris. Na ir ką dar norėjau pasakyti apie šitą? Kad šituos eilėraščius aš tiesiog žinodama tokį patriotinį nusiteikimą didelytės, tokią meilę tėviniai, tai irgi bandžiau iš tų knygų atrinkti tuos labiau tokius, tokia lietuviško savastį, nu tokia atspindinčia, tokia tėviškės meilė. Tai galvoju, kad šie laikai yra tokie, kur dabar nepamaišytų mum didesnė meilė tėviniai. Tai parodoje yra štai tokių autorių poezija, Onės Baliukonės, kuri yra dar viena sesė tokia sielos didelytės, Algimanto Baltakio, Kazys Bradūnas, kurį jinai irgi dažnai cituodavo, Robertas Keturakis, labai gaila, kad ta Keturakienės nėra šiandieną, labai gaila. Robertas Keturakis su didelytė susirašinėjo, kai jinai išvažiavo į Vilnių kokį 10 metų ir sakė, buvo labai atviri jų laiškai, bet nežinau kur. Norėjau paklausti Keturakienės. Gaila nėra. Vytautas Mačernis, taip irgi ten matysite jo garsioji senolė, reiškia tas eilėraštis ir labai gražus dalytės iliustracija. Justinui Marcinkevičiui, va štai čia tas pirmas yra. Justinui Marcinkevičiui didelytė iliustravo ne vieną poezijos knygą. Ir labai tarpininkavo Laimonas Noreika, rengiant tas iliustracijas. Bet vieną kartą didelytė sugalvojo, kad jinai, vat, man atrodo, toj knygoje gyvenimo švelnus prisiglaudimas, jinai panaudos tokius kaimo senolių įvaizdžius. Nu ir parodė, ir nelaimenui, nei Marcinkevičiui nepatiko. Ir tada didelytė po jau nemiegotos nakties rašo, jau išsiliejo. Nenori, kad būtų bobutės ir seneliai, o man jie taip reikalingi. Nu, nežinau, kaip buvo susitarta, bet vis tiek knygoje ir ta senutė, ir tas dėdukas yra. Tikrai išlikę. Ir tada yra Adomas Mickevičius. Irgi pakliuvo į šitą parodą, jai labai patiko didelytei Mickevičiaus poema Gražina ir jau dar Kaune Mickevičiaus lėnis, kaip minėjau. Oskaras Milašius, štai ten yra, jau galit užmest akį, toks labai tokia švari linija, toks švarus piešinys. Ir Elena Puišytė, kurios va čia irgi, va, reiškia, yra iliustracija. Ir didelytė irgi yra iliustravusi kelias jos knygeles. Ir po vienos tos knygelės, reiškia, išleidimo, matyt, po Baltojo raitelio baladės, Puišytė parašė didelytei laišką, kuriame jinai džiaugiasi jos iliustracijomis ir kalbėjo apie tokius naujus planus ir naują rengiamą knygelę ir cituoju. Būčiau laiminga, jei tu iliustruotum, nes kasgi kitas iš dailininkų geba taip jausti visą širdimi tautos šaknis ir su tokiu talentu išreikšti. Nu tai dabar pabandykim jau tos Puišytės ir eilėraštį. Po kryžiaus ženklų, su meile motinos, su tėvo gerumu, ramioj šviesoj jaukių gimtų namų. Mes valgėm peržegnotą rugio duoną, dėkojom Dievui maldoje, kad duota. Tos kasdieninės amžiaus varguose namuos budėjo serginti dvasia. Ir kai nūnai žengiu žegnoniai ranką, tikiu skalsi bus duona atsitrenkia. Į kryžiaus ženklą visa, kas į mus,
grėsmingai taiko, sergi šiuos namus. Dvasia geroji, jos sparnai baltieji, apglėbė visą, kryžius ką lydėjo. Ačiū labai, Elvinai. Viskas, mūsų pasirodymas baigtas, dabar atėjo jūsų eilė. Iš tikrųjų, tai parodas pristačiau, ten jūs tikrai galėsite dar apžiūrėti, bet labai noriu, kad neliktų nepakalbinti tie žmonės, kurie atėjo ir kurie dideli, tai iš tikrųjų ne iš vienos parodos, kaip aš pažįstu, bet daug artimiau. Taip pat artimiausia jos, kaip sakyt, na, jau giminė, didelytės pusbrolį Kęstutį Vasiliauską norėčiau pakviesti, kad, nu, daug keli žodžius pasakytumėt, Kęstutį, prašau. O apie kūrybą tai jau čia viską, jau labai išsamiai viską pasakojo. Ten, kur buvo, nu, truputėlį apie taip, apie mūsų, reiškia, giminę. Mes gyvenom aukštai Tulpių gatvėje, o Gražinos tėvai gyveno Aukštaičių gatvėje. Nu, Žaliakalnį buvom, vaikinai. Nu, mus birželio 14 tvarkingai išvežė į Sibirą, o Gražinos šeima mėgino trauktis kaip ir daug kas link Vokietijos, bet nespėjo ir juos supakavo, Gražino. Gražino ir jau būtas buvo užimtas ir ten jau ruseliai šeimininkavo ir taip toliau. Paskui, nu, gyvenom čia Žaliakalnį Muravoj, reiškia, mus išvežė, mes grįžom 47 metais, prisiglaudėm pas Gražinos šeimą. Nu, neilgai už 3 metų mama vėl su bobutė, mūsų bambutė, tai reiškia bendra. Tai ir antrą kartą mama su bobutė išvežė ir mes vėl gavom, buvom su broliu tetos išlaikytiniai, tetas šeima, reiškia mūsų broliai ir Gražina su seserim. Reiškia 4 vaikus auginu, nu ir ten, kur parodyta tas darželis, kur ten kairiai pusėje, aš ten irgi sėdėjau. Aš taip ten, įtariu, kad jūs tenais buvo. Jo, tenais mes su broliu ir Gražina, tenais ir teta gėlės laisto. Tai tos lysvės tokias ilgas, nu, čia Muravoj buvo maždaug ties statybininkų gatvelių. Tai sakydavo, žinai, sako, kad būtų mums ne taip nuobodu, galvokim, kaip bus tom gėlytėm ir tom daržovėm geriau, kaip mes jas išravėsim, pykžolės ten supūrensim, taip toliau, nu, vaikam, ne, už tvoros ten futbolą žaidavom, mes ravėdavom. Tai va, ką dar norėjau, nu, buvo labai, nai, tokia, kaip sakyt, nu, paskui jau, mes jau gyvenom atskirai, kaip sakyt, jau po kurio laiko vėl. Tai visi šitie jos tokie sovietmečio tie visi dalyvavimai tose visokiose ir žygiuose ir Kalantos paminėjime, ten visa kita. Tai buvo, jinai tik vieną kartą atvažiavo, sako, galiu aš pernakvot pas tave, nes noriu aplankyti Kalantos kapą ir vėlai, sako, nuvežk tu mane, sako, ten pas kleboną kažkur ten netoli. Tai tokį labai jau retai, kada kreipdavosi ir kai jau tikrai reikėdavo, ten knygas laikydavo pas mus. Vien žodžiu, buvo labai jautri, labai nuoširdį, niekad nesispūsdavo, mes jau paskui jau ten tiek galėjom, jau ten truputėlį ir materialiai padėdavom, sakyta, bet tik jau būtinu atveju sakydavo, gal gali truputį. Tai vienu žodžiu, tokios jautrios sielos žmonių reta. Dabar vat, apie šitos, va, tas, kadangi čia labai arti šitas va, paveikslas su ta žibalinė lempa tenais, tai jinai atvažiuodavo, mano žmona Dzūkė yra va čia, sėdė va, prie merkio, jinai pas mus atvažiuodavo, nu, ne taip dažnai, bet atvažiuodavo. Ir jinai čia buvo, nu, keliom dienom jau pas mus ir
ten pakraščiais irgi vaikščiodavo ir darydavo tuose savo baltuotiniuose tokius, nu, to pieštukų, kaip paminėjo, labai pieštukas trumpas ir svarbiausia, kad tu smailintas ne taip tiesiai, o tiesiog iškaptuotas, kad tas grafitukas toksai. Aš kaip inžinierius projektuotojas visą gyvenimą dirbęs su pieštukais, tada kompiuterių dar nebuvo, tai mano pieštukai buvo tokie irgi smailinti. Tai va, tai ten jinai vaikščiodavo po pamerkytą ir tokius eskizėlius paišydavo. Tai čia vat vienas iš to Marcinkevičiaus, o tėviškė, tai jinai septynis paveikslus yra padarius ir mano dabar namuose garbingiausiai vietoj šitie juodais ąžuolo rėmais ir įrėminti, o tėviškė laukų draugelį margas, tai vienas, o čia o tėviškė aprūkęs lempos stiklę. Ir tas kabliukas tenais toksai, vat, tenais yra tokio prie langelio, nu vienu žodžiu, bet jinai taip ten padarydavo ten kelis tokius tik tai eskizėlius ir paskui jau viską dabaigdavo. Tai vat vienu žodžiu, nu, gaila, kad jos gyvenimas buvo trumpas. Ir kaip jinai dar viena iš paskutinių sakė, su mano žmona Angelė šnekėjo, sako, Angelė, sako, aš jau su viena ranka paltą galiu užsidėti, tada, kai ranka buvo susilaužęs. Vat ir dar vat, neturiu, jinai dar grįžus padarė vieną savo, kadangi jie nuvežė į Varėną ir ten darė, reiškia, ten tą operaciją. Tai paskui jinai po to padarė tokį vieną piešinėlį, tai sako, kaip aš mačiau, gulėdama tas chirurgo, tas rankas, bet aš kažkaip tas dabar nesimenu, toks vienas iš paskutinių darbų buvo. Jo, gaila, kiek jin tų minčių turėjo, jos tie visi paveikslai, kaip vat, reikia juos studijuot, ir ten yra globaliniai tokie, su visata, ta visa kita, tai čia, nežinau, čia reikia. Jo, ačiū. Ačiū, Kęstuti, labai ačiū. Tai, o sakykit, pas mus yra Jonas Nekrašius ar nėra šiandien atvažiavęs, ne? Nes aš išleidau nepažįstu, tai galvoju, iš Šiaulių turiu atvykti. Irgi toks, kuris turi labai didelę kolekciją, didelytės. Na, gerai, tada mes kviečiam Donatą Samėnas, keliautojas žygiai, vis keliavęs su didelyte po Lietuvą ir ne tik. Prašom, pasidalinkite apie tuos žygeivių maršrutus ir kaip jūs su jie susipažinot. Simono Donfilo taką čia, jis išleisto to žygio iniciatoriaus, nu, ta prasme, idėjos autoriaus ir pagrindinio tokio vykdytojo Julius Beinorto. Nu, ir čia labai daug yra ir Gražinos piešinukų, kadangi jis aktyviai dalyvavo tada tame žygyje. O šiaip tai ta, nu, padėsiu tą knygą. Šiaip tai, nu, tiesiog, nu, norisi pasidalinti tais prisiminimais apie tą jaunystę, apie būtent keliones ir kaip susipažinom su Gražina. Tai mes buvom studentai Kauno Politechnikos instituto tuometinio ir įsijungėm ten ir būtent tada buvo turistų judėjimas ir tokia kaip ir turizmo pakraipa atsirado kelionės po Lietuvą, kurį nu, buvo, lyg tai gavo tokį pavadinimą žygeivystė. Iš tikrųjų, tai buvo kaip ir tokio patriotinio judėjimo užuomazga, kadangi tie jau organizatoriai, kūrėjai, vadovai, vienas iš jų buvo labai toks, irgi labai nu, kultūringas, toks jautrios sielos žmogus, amžinatilsis Šarūnas Boruta. Tai būtent aš ir pakliuvau į tą
turizmo ir žygevystės būtent visą judėjimą, būtent vadovaujama Šarūno. Vilniuje tenai buvo Rimas Matulis, paskui dar Juozas Zapkevičius, nu žodžiu, čia galbūt daug kam yra žinomi ir mūsų žygeivių iš tikrųjų čia ir šitoj salėje yra irgi nemažai. Tai maždaug tokia pradžia ir Gražina jinai įsijungė į tą žygeivių judėjimą, nu, praiškai kaip ir nu, mūsų, mano ir mano tokio labai artimo draugo, amžinatilsį Ričardo Repšio kunigo, kuris iš tikrųjų nu, mes buvom ir vienoje klasėje ir kartu nu, ten skirtingose fakultetuose tam pačiam institute ir nu, keliavom ten pradžioj kelionės buvo į kalnus ir po Lietuvą ir nu, papasakosiu iš tikrųjų apie tą būtent susipažinimą su Gražina tokį nu, gal labai įdomu, gal tikrai nelabai čia ir kur nors mes apie jį dar ir pasakojom, bet dabar, kadangi taip sakant, pradedam nuo pačių tų ištakų, nuo visų istorijų, tai, nu, paminėsiu, nu, stengsiu gal irgi trumpai, iš tikrųjų, nu, kažkokie ir įdomus tokie sutapimai ir įdomus žmonės, tai susipažinome su Gražina 71 metais. Dabar būtent tais metais jinai keliavo į Pamyro kalnus, ten ir buvo Pamyro dalis yra tokie fanų kalnagubris, maždaug ten aukščiausia viršūnė kažkur apie 5 km, ten ne pati aukščiausia Pamyro dalis. Ir tai, ten ta žygis buvo, nu toks, kaip tais laikais vadinosi, ten planinis turizmas. Iškiai būdavo vadovai vietiniai tenai tose Pamyro kalnuose. Ir jinai pakliuvo į tokią grupę, kuri buvo vadovaujama. Nu, tokio iš tikrųjų labai įdomaus, keisto žmogaus, jo vardas yra Džiulianas Džumahoni. Nu, jis save pristatydavo kaip italo ir tadžiko kažkokia tai, reiškia, nu, tautybių toks mišinys. Ir, nu, iš tikrųjų tai irgi buvo pakankamai įdomus žmogus, pakankamai jautrus, tos kalnus labai mylėjo. Jis sudalyvavo su juo tame žygyje, o mes buvom to, būtent, instituto studentai, irgi buvo visa grupė, ten nu, būtent Ričardas Repšys, irgi mano draugas kartu, irgi dalyvavome, praėjom ten tos kalnus, ten lipom į kažkokias perijas, viršūnės, viskas labai gerai, ir tas Džiulianas Džumahoni, jisai ten vedė kažkokią tai grupę. Ir nu, susitiko ten vienoje stovykloje, antroje, trečioje kažkaip tai, ir to, kažkoks irgi atsirado kažkoks tai toks, nu, lyg tai bendrumas ir jisai sako, va čia praeitoj grupėj buvo labai reiškia maloni mergina iš Lietuvos, būtent Gražina, žodžiu, jinai reiškia, labai jau tenai jam kažkaip tai, kad jinai tos kalnus irgi, nu, jinai visus dalykus, kur net išvaldo, jinai tikrai labai įsijausdavo ir nu, tai, kas gražu, ten gamta, visi dalykai iš tikrųjų buvo artiminai iš karto ir paišydavo, nu, žodžiu, kai ten būtų, būtent mes iš to Džiuliano Džumahoni, tokio, nu, pakankamai keisto žmogaus, kuris iš tikrųjų, nu, jis kažkur Dušanbe gyveno, bet adreso jisai neturėjo. Adresas buvo, Dovas Triebuvanyje, Dušanbe centralinėje pošta, reiškia, su to Džiuliano irgi teko susirašinėti, paskui visą eilę metų, žodžiu, iš tikrųjų, irgi toks įdomus žmogus. Ir dabar gavosi taip, kad mes jau sugrįžę iš tų fanų kalnų, iš tos kelionės, pagal tą, kad jisai mums pristatė, kad čia va Kaune gyveno tokia labai, reiškia, maloni tą jo keliautoja, jo kaip ir mokinė, sakykim, Gražina, jisai mums davė adresą, jos tada negyveno Višinskio gatvėje tokiam, toks nedidelis butelis, kažkokiam biškutį lyg pusrusį, nu ir mes pagal tą adresą tenai pasibeldėm, tais laikais dar kažkaip ir tie telefonai dar nežinau, ar ten telefonas nors stacionarus laidinis tai tuo laiku pas ją buvo ar nebuvo, bet žodžiu, mes susipažinom ir iš karto kažkaip tai, nu, nežinau, apie tos kalnus aišku pakalbėjom, nu ir pasakėm, kad mes čia keliaujam ir po Lietuvą ir būtent nuo tų 71 metų jinai labai aktyviai įsijungė į šitą visą žygeivių judėjimą, tą keliavimą po Lietuvą ir labai susidraugavo būtent su mūsų tuo vadu Šarūnu ir
ir ilgai, ilgai ten draugavo ir Šarūno, su Šarūnu, Šarūno žmona Danutė Gurtnienė irgi dabar būtų čia dalyvavus, bet jis su savo etnografiniu ansambliu ten buvo prisižadėjus kažkur tai irgi kitam renginy ir negalėjo, labai gailėjosi, tai jie abu su Danutė labai daug bendravo su Gražina, lankydavosi ten pas ją ir Vilniaus būte, ir visur labai daug ir ten su ją buvo bendravo. Aš ir šitai pradėčiau. Tai maždaug tą susipažinimą tą papasakojau. Dabar apie tavo Daukanto taką. Čia iš tikrųjų irgi jinai jau kaip jau su tais žygeiviais. Ten ir nuotraukose nemažiai jau matėsi iš tų 71-72 metų. Ten toks prie Vytauto paminklo. Nu, iš tikrųjų, mes tuose žygeiviskiuose žygiuose taip visą laiką balansavom tarp to, ką galima laikyti ir ko negalima laikyti. Jeigu netyčia pakliūdavom ten prie pokario partizanų kapų, tai taip jau, nu, aplankom, žinom, bet nei tarpusavį stengiamės kažkaip garsiai apie tai kažką tai neaptarinėt, nekalbėtų, kadangi iš tikrųjų labai buvo didelis spaudimas, labai, labai tas saugumo, tas visas sekimas, tie visi patriotiniai dalykai labai buvo sekami, labai, labai, labai jau jie bijojo jau nuo pat va, tų, iškės, 70 metų, nu, gal anksčiau dar atsirado ta žygėvystė, 67-ais turbūt ten buvo ten ta žygėvių manifestas išleistas tų organizatorių. Tai, aš žodžiu, aišku, ir tie tos nuotraukos irgi jos rodo ten ir tuo metu ten ir būtent Gražina lankė ir to pirmo žuvusio Lietuvos savanorio kapą prie Kėdainių tenai. Nu ir, žodžiu, būtent ten tie tokie patys rimčiausiai žygeiviški, tokie žygiai su tokiais jau ant tokios ribos, kad tas saugumas jisai čia, ar jisai čia kvies, nekvies po tokio žygio, ką mes ten lankėm, bet kažkokiu būdu būtent tos amžinatės Šarūnas jis surasdavo tą medžiagą, tos maršrutus ir tikrai, tikrai tokios labai. Ir jie su Gražina iš tikrųjų labai, labai rado tokį bendrą dalyką. O Daukanto takas buvo jau kito irgi žygėjų vado, tai Juliaus Beinorto yra idėja. Nu, aš tuo metu, reiškia, baigęs institutą atsidūrėjau Panevėžy, kur dirbo Julius kartu ir kaip tik tą jo idėją man tiesiog teko kaip ir nu, fiziškai įgyvendinti, kadangi kai jau kartu susėdom, susiplanavom, kad reikia daryti, reiškia, praėjimą per Lietuvą Daukanto atminimui padalinta į 15 etapų. Nu, savaitgalis, reiškia, nu, penktadienis, šeštadienis, sekmadienis, kažkokiai vietoje susirenkam ir mes nešėm visą tą Daukanto taką, nešėm Daukanto raštų tomelį, kad būtų kažkoks testinumas, ta knyga buvo įrišta į tokį gražų dėklą, jį palikdavom kažkur tai klebonijose, muziejose, nu, kažkokiose vietose, kurios irgi kažko tai susiję su Lietuvos istorija. Ir taip išeina, kad ta knyga buvo kaip toks visas, iškia, 15 tų etapų tesinys. Tai nu, man iš tų 15 teko sudalyvauti 13, ten, aišku, vasarą kažkoks buvo dar išvažiavimas į kalnus, tai vienas etapas tada iškrito ir, žodžiu, bet jau, kaip sakyti, irgi aktyviai dalyvavau ir Gražina irgi tų etapų irgi dalyvavo daug ir kiekvienas jos dalyvavimas irgi būdavo visuomet kūrinėliai ir čia toks vienas iš pačio pirmo etapo, tie du tokie žmonės, du nu, senukai, tai paprasčiausiai tai iš tikrųjų toj grupė, kur mes kartu su Gražina ėjom, mes priejom tiesiog kažkokią kaimo trobelę ir atidarė duris ir ant slenkščio atsistojo būtent nu, vyras ir moteris, iškės seniai amžiaus, ir būtent jų tenai tos figūros ir veidai, jie yra toj, tam Gražinos tam piešinukė ir nu, tiesiog to kaip toks kažkoks, nežinau, simbolis, nu, žodžiu, kaip jinai pagaudavo iš tikrųjų tenai tokias detales ir tą esmę to kažkokio tai ir tos Lietuvos grožio ir tos istorijos ir nu, viskas taip ryšosi su visu patriotizmu ir žodžiu, to visų judėjimų. Tai, žodžiu,
iš tikrųjų Gražinos dalyvavimas ir tą patį va, Juliaus Bernorto tą idėją, tą, būtent tą Daukanto tako žygį, iš tikrųjų nu, labai praturtino, dėl to, kad ten, iš tikrųjų jos buvo ten ir emblemos, ir visokie gairelės tenai, nu, žodžiu, visą tą atributiką, kur keliaujant buvo reikalinga. Ir, nu, žodžiu, ir jos, aišku, tas įsijautimas ir tas grožio pojūtis, nu, galų gale, iš tikrųjų. Ir nu, tai, kad jos visuose tuose paveiksluose yra kažkur tai ir tos pačios Lietuvos kažkokios pojūtis, nu, tiesiog tas meilės Lietuvai, meilės gamtai, viskam, nu, tai tą visi mes suprantam. Ir žodžiu, nu, iš tikrųjų, tai yra labai, labai geri tie prisiminimai tokie, apie būtent tą bendravimą su Gražina ir nu, aišku, gal gali dar ir kiti žygėviai savo gal kažkokius pridėti tenai irgi atsiminimus. Nu, aš manau, kad nu, kiek galėjau, tiek papasakojau. Ačiū labai. Ačiū labai. Pabandysim. Aš dar paantrindama Donato minčiai apie tą vat, patriotizmą didelytės ir apie tą vat, kažkokį tikrai nepaprastai labai daug yra tų eskizų jos padaryta keliaujant per Lietuvą ir kažkaip aš ją pavadinčiau tą dailininkę, kuri tą tokį turėjo lyrinį, filosofinį tokį matymą ir man ta vat, karta, kuri yra Juozo Pučio karta, Rakausko, Romualdo, kurį matėm, neseniai išėjusio Leono Striogos. Ir va tie yra lyrikai. Tokie atrodo, jie skirtingi, vienas skulptorius, kitas fotografas, bet jie yra tą tokį pagavę lyrinį, filosofinį dalyką, kur įrašyčiau ir didelytę. Nes šitie žmonės, jie kūrė jausmu, jie kūrė pagava. Ir tas va, dalykas yra kažkaip visiems suprantamas ir dėl to jų tas menas yra visiems priimtinas ir visiems patinka. Tai va, dar pantrinsiu. Dabar dar norėčiau, reiškia, prieš renginį man prisipažino, kad yra didelytės kursiokė Tučinskinė Marijasė, kuri irgi sakė, labai labai nori kažką pasakyti mum. Nu, tai, kad aš atsidūriau čia, tokioj salėj, visų tiek tokių žmonių, visiems įdomu, čia aš galiu dėkoti ponui internetui. Nes, žinot, taip išėjau, aš baigiau rusų mokyklą, aš gimiau Ukrainoje, populiariai dabar. Ir gyvenimo vėjai atnešė su šeima, su mama, su seserim į Lietuvą. Ir baigiau aš rusų mokyklą. Ir žinot, atvažiavau, man ten, kur aš gyvenu, aš turiu norą žinoti kalbą, žinoti šalį, kur aš gyvenu, kas čia vertingo. Ir taip aš atsidūriau, noriu pasakyti to, kad išmokau, nu, neblogai lietuvių kalbą, o palyginu su to, kaip aš stoju institutą, aš nepasitikėjau savo jėgom ir aš visgi pasirinkau rusų specialybę, rusų kalbą, mus vadino rusiukai. Buvo mechanika galimybė, medicina mane nedomina, o ten tie gelžgaliai, ten vynis, to labiau. Ir aš atsidūriau taip, nu, ne taip, kad be pašaukimo, bet man patiko gražiai. O Gražina jau tada mokėsi, aš už ją biškį vyresnį keletą metų. Ir mano buvo pranašumas taip, kad aš rusų kalbą mokėjau, o mano grupiokai ne. Ir jeigu kokie buvo bendri reikalai ar ką, tai aš ten su visais ir man patiko žmonės ir man norėjo, kad ir žmonėm būčiau įdomi. Ir taip mes, aš neatsimenu kaip, bet galbūt dėl to, kad aš braižiau neblogai, o Vasiliauskas tai mane prisimenė. Ačiū. Tai, o jinai labai gražiai, ir sakau, graiškai, sakau, nu parodė, kaip tu paišė. Aš pilnai tikiu, va taip įsitikinus, kad paišyti, piešti, tapyti negalima išmokti. Nu, bylė kaip kokia ten trejetų ir kokia dabar sistema. Bet taip va turi gimti žmogus. Ir aš jau sakiau, graiškai, nu paišyk man prie mano, kad nors kokį, aš kokią atviruką labai gražiai parašau, o jinai man kokį medelį. Ir noriu pasakyti, galbūt mes suėjome į šokius,
galbūt ką, bet čia buvo ne tas. Noriu pasakyti, kad iš metų aukštumos aš tada supratau, yra, atsiprašau, pasakysiu žodį rusišką, rusišką sakinį. Ana byla net miras jau. Pas ją buvo visai kito akim, atsiprašau. Ne, gerai, ne. Ir man paskui ten viską, nu, kokia suknė, nu, žinot kokie, man tada buvo 18 metų, tai kokie ten buvo įdomumo, bet mūsų jaunimo tikrai buvo kiti įdomumai, kitos kalbos, nei ten, nu, suprantu. Ir dabar, nu, įsivaizduoju. Ir su ja aš tiesiog pradėjau gėdinti, ar tau ten bernas koks patiko, ar tave ten tokių kalbų nebūna. Ir jinai ten kalbėdavo taip, kaip dabar, gali tikėti, netikėti, bet prisimenu jos balsą, toks ramus, įtaigus, labai jinai klausė tavęs. Iš akių aš matydavau, kad jai neįdomu, tai aš, nu, ne taip, bet neįdomu, kad noriu ją sudominti, noriu parodyti, kad ir aš jai kažko tai įdomi. Ir toks dar vieną rusišką pasakysiu žodį, tokiu vkratčivai golas, aksominis toks. Kalba labai tyliai, labai apgalvoja, labai tave klausia, o kokios akis jos gražios? Kokios akis gražios, ir kaip jinai kalbėjo, ir kaip jinai, aš labai, kaip aš perskaičiau vakar tą, prisipažinsiu vakar, aš labai pradėjau net juoksis, sakau, graškas stojo į chemiją, galvoju, ką jinai ten nematė. O pasirodo, buvo masalas, kad per Landsbergio suprojektuotas, bet jinai ten, aišku, greitai neišbuvo. Ir institutai aš mokiausias ir knygai baigiau. Mano specialybė galbūt nelabai moteriška, pramoninė civilinė statyba. Ir pastatų konstrukcijos, ir ačiū Dievui, ne vienas nesugriuvo. Ir mes, suprantat, su ja taip bendravom, bet žinot, nebuvo nei mobilių, nei nieko. Ir, nu, taip keliai įsiskiria, prisipažįstu, labai apgailestauju ir labai noriu ponios Rimantės Tomaliūnienės arba telefoną, arba išdrįsiu, paliksiu jums savo. Taip, ir dabar dalyvausiu, ir mano svajonė, pabūti ten kalėdų. Oi, būtinai, būtinai. Rūnėlį. Žinojau, kad jinai mirė, bet dabar, pažiūrėjau, jos pavardė neteisinga, jinai ne didelytė, didelytė tai mažybinis, bet yra didy, yra didy. Gražinau, dėl to, kad jinai atstumėjai. Dabar aš kai pamačiau, kokia pasiekama filosofija, gal aš apsirinku, bet yra dailininkai, labai turi talentingi, labai. Arba jie tokie, ar jie tokie turi filosofiją, ar jie tokie prasmingi, ar jie tokie gilūs. Aš labai džiaugiuosi, kad aš šiandien tarp jūsų aš nesusijaudinau. Pirmą kartą gyvenime, iš metų aukštumos, aš dabar ačiū prie kokio aš didelio gyvento, nežinau žodžiu, prisiliečiu. Ir dar tada aš nebuvau dėkojala, kad jūs suprast, kad jinai kažkas tai ypatinga. Ne tik dabar, aišku, ne dabar, o paskui aš jau girdėjau, kad jinai, ir mes nesenai buvom su kursiokai susitikę, ir buvo, kas tarp mūsų buvo, ir savo gražyną didelį, tai mes jau paskui bendravom, bet gaila, kad mobilėjai taip vėlai, mes bendravome, iki labai gaila. Ir dar žinot, aš jums pasakysiu, tokia mirtis, aišku, labai žiūrų, kad jos nėra. Jeigu dabar pagalvot, ką jinai dar galėtų padaryti, ir kiek padaryti nuo 7 metų, bet visgi jai buvo karališka mirtis. Visi tas žino, kas tai yra, nedaug dievė, bet karališka tai. Tai ačiū jums už dėmesį ir atsiprašau, kad aš man dabar priminė dar tokį vieną, kai jūs sakot grašką, tai žinot, kas ją dar taip vadindavo? Laimonas Noreika netgi kartais, reiškia, į dedikuotą savo knygą didelytei rašydavo taip. Graška, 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 graška. Šmakšia, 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 šmakšia. Valio, valio, valio. Nu ir taip toliau. Nu žodžiu, va tokie. Va. Tai rodo, kad jūs tikrai geruose santykiuose buvote, nes jau tas santykis toksai, nu, parodo, kad galima buvo taip vadinti ir taip kreiptis. Birute, ar dar pasakysi, kaip ten būdavo, kai didelytė pasiūsdavo žygeiviai paklaust kelio?
Aš jau žinau, bet dar nežinau. Čia ir man ties legenda, tai galiu priminti, ką jinai man papasakojo. Jei jinai žygėjime, turutė, jinai žygėjime kartu su jėmis. Mano prisiminimas turbūt yra kitoks. Aš gal nuo savo pradėsiu prisiminimo. Tas prisiminimas toks yra labai gražus, šviesus. Gal, kaip va, čia labai gražiai sakė, iš amžių, kaip jūs čia sakėt, aukštumos toksai, nes jau tai buvo senai, tai gal ne pažintis, o tiesiog pamatymas Gražinos, kaip jinai su pieštuku rankoj, blonknotėliu, sėdi autobusiuko gale kelionės metu, kai važiuodavom po Lietuvą. Ir aš vat atkreipiu irgi dėmesį, galvoju, kodėl jinai tokį prastą pieštuką turi, mažą, tokį nudrimtą, galvoju, taigi dailininkė galėtų geresnį įsidažyti. Tai man tas vat pieštukas įstrigo ir šviesa už jos nugaros toksai šviesus fonas, saulėta turbūt buvo diena. Va, ir jinai važiuoja ir visą laiką piešia, o visi tai fotografuoja, tai užsirašinėja ir man buvo taip, galvoju, prie jos taip prieiti negalima, nes jinai, nu kaip šventoji man atrodė tokia, neliečiama. Ir po to tas jos dalinimas į savo darbeliais, atrodo, tu visiškai, nu ne, ten neįmanoma nieko nei matyti, nei ką ir staiga, tavo rankos atsiduria jos darbelis. Per kažką, per kitą žmogų, jinai, reiškia, visus matė, stebėjo ir per kiek, nu, padovanodavo tą darbelį. Tai aš žiūrėdavau ir man būdavo taip gražu, taip gera. Ir aš viską suprasdavau, kad ten angelas skrenda. Aš buvau tada labai jauna. Tai va, mano toks prisiminimas ir šitas dar Rimantės vietoj paskutiniai paskaitoj labai gražiai. Jinai, ta paskutinė jos akimirka, kad jinai piešė iki paskutinės akimirkos savo gyvenimo. Tai va toks prisiminimas, labai dėkuoju ir Rimantei, kad jinai taip išsamiai viską mums čia išdėstė, kad mes įsižiuoja klausom. Nu tai jinai nepasakė, ko aš klausiu, bet aš pasakysiu. Čia, sėskeliu. Nu nebaigsim čia tų prisiminių. Žodžiu, važiuodavo žygėjai autobusu ir pasiklysdavo. Tada išsiųsdavo didelytę paklaus kelio. Nu ir jinai ten varo puskilometrį pas kažkokį, reiškia, žmogelį paklaus kelio. Paskui tak, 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 grįžt atgal, įlipa autobusą. O kur mes važiuojam, sako. Tai čia toks, nu jo. O šiaip tai dar dabar, va, kaip pasakėjai, kad paskaita buvo, tai iš tikrųjų buvo trys paskaitos ir apie ekslibrisus, ir apie asmenybę. Mūsų feisbuke galite rasti ir mano apie dienoraščius. Ir jeigu norite dar apie dienoraščius daugiau, tai yra mano sukurtas puslapis dėlytė.lt, jeigu įsivestume, tai ten tada jūs galėtume dar žiūrėti jos dienoraščius ir kaip jinai ten viską paišė iš rūdelės ir kaip ten visus savo katinėlius ir savo ten žodžių jinai tokie pieštiniai dienoraščiai. Tai kas nematė, tai dar galit pažiūrėti. Jo, dėlytė.lt mažos raidėm. Nu dabar, kadangi jau renginys eina į pabaigą, bet ar dar norite 3 minutės dėlytė žodžių, pačios jos, jeigu norite, leidžiu, jeigu norite jau pavargot, neleidžiam. Rūdelė. Čia jos kaiminė Gotėlė. Ir katinėlis čia jos balta. Man ne tai, kad pakanka. Aš dabar atrandu tai, ko aš ne... Nu, tarp, pavyzdžiui, tas skrisdėlytė ten stebiu. Pavyzdžiui, mane įkvėpia, kaip jinai ten dait tą šapelį. Aš žiūriu, kaip jūs ten nešat. Aš ten net pakarpau ten tų. Nes čia nėra tų jau labai tokių mažų tų spigliukų. Kaip jūs mane tiesiog jos, nu, įkvėpia. Thank you.
toj tokie stebuklai yra, kai nereiškia, ar ten tėvo ratingiai kažkas taip pakimba, ten vėl, nu suprantat, aš tik dabar pradedu suvokt, kas tai yra. Nes neteko taip nuo ryto iki vakaro stebėti ir... Tai mano dabar tikslas tik tas, va dar, matyt, nu, ko niekad anksčiau nesimatės, viskas yra čia gamtoje. Yeah.